Daniel Harms. Iš apsakymų ciklo Nutikimai. Skaito Giedrius Arlauskas. Autobiografija. Dabar papasakosiu, kaip gimiau, kaip augau ir kaip mane pasirodė pirmieji genijaus požymiai. Aš gimiau du kart. Tai vyko štai kaip. Mano tėtis vedė mano mamą 1902 metais, bet mane mano tėvai pasaulį išleido tik tai 1905 metų pabaigoje, nes tėvas pageidavo, kad jo kūdikis gimtų būtinai per naujuosius metus. Tėtis apskaičiavo, kad pradėjimas turėtų įvykti balandžio 1-ąją ir tik tai šią dieną atvyko pas mano mamą su pasiūlymu pradėti kūdikį. Pirmą sykį tėtis atvyko pas mano mamą 1903 metų balandžio 1-ąją. Mama seniai laukė šios akimirkos ir baisiai apsidžiaugė. Bet tėtis matyt buvo labai linksmos nuotaikos ir nesusilaikė ir pasakė mamai: su balandžio 1-ąją. Mama baisiai įsižeidė ir tą dieną neprisileido tėtis. Teko laukti kitų metų. 1904 metų balandžio 1-ąją tėtis vėl ėmė derintis prie mano mamos su tuo pačiu pasiūlymu. Bet mama, atsimindama pernykštį nutikimą, pasakė, kad dabar jau nenori atsidurti kvailoje padėtyje. Ir vėl neprisileido tėčio. Kad ir kiek tėtis siautėjo, niekas nepadėjo. Ir tik tai po metų mano tėčiui pavyko perkalbėti mano mamą ir pradėti mane. Taigi, mano prasidėjimas įvyko 1905 metų balandžio 1-ąją dieną. Tačiau visi tėčio apskaičiavimai žlugo, nes aš buvau nelaikšis ir gimiau 4 mėnesiais anksčiau. Tėtis taip įsisiautėjo, kad mane priėmusia kušerė sutriko ir ėmė grūsti mane atgal, iš kur ką tik išlindau. Buvęs kartu vienas mūsų pažįstamas karo medicinos akademijos studentas pareiškė, kad įkišti manęs atgal nepavyks. Vis dėlto, nepaisant studentų žodžių, mane vis tiek įkišo, bet tiesa, vėliau paaiškėjo, kad įkišti tai įkišo, bet per skubėjimą ne ten. Čia prasidėjo baisi sumaištis, gimdyvė šaukė: duokite man mano kūdikį, o jai atsako: jūsų kūdikis, sako, jūsų viduje. Kaip, šaukė gimdyvė, kaipgi kūdikis gali būti mano viduje, jeigu aš jį ką tik pagimdžiau? Bet, sako gimdyvė, galbūt jūs suklydote. Kaip, šaukė gimdyvė, klystu, argi aš galiu klysti? Aš pati mačiau, kad kūdikis ką tik štai čia guliu jam paklodės. Tai tiesa, sako gimdyvė, bet gal kur nors jisai išliaužė. Žodžiu, ir patys nežino, ką pasakyti gimdyvei. O gimdyvė triukšmauja ir reikalauja savo kūdikio. Teko kviesti patyrusį gydytoją. Patyręs gydytojas apžiūrėjo gimdyvę ir rankomis skėstelėjo. Bet vis dėlto susivokė ir davė gimdyvei gerą angliškos druskos porciją. Gimdyvė suviduriavo ir šitaip aš antrą sykį išvydau pasaulį. Tuomet tėtis vėl įsisiautėjo, esą to girdi dar negalima vadinti gimimu, kad tai girdi dar ne žmogus su pusiau gemalas ir kad jį reikia arba įkišti atgal, arba patupdyti inkubatorių. Ir štai patupdė mane į inkubatorių. Inkubatoriaus laikotarpis. Inkubatoriuje aš ištunojau 4 mėnesius. Tik atsimenu, kad inkubatorius buvo stiklinis, permatomas ir su termometru. Aš sėdėjau inkubatoriaus viduje ant fatos. Daugiau nieko neprisimenu. Po 4 mėnesių mane išėmė iš inkubatoriaus. Tai padarė kaip tik 1906 metų sausio 1-ąją. Taip aš gimiau tarsi 3-ąją sykį. Mano gimimo diena imta laikyti būtent sausio 1-oji. Sapnas. Kaluginas užmigo ir susapnavo, kad tupi krūmuose, o pro krūmus eina milicininkas. Kaluginas nubudo, pasikasė burną ir vėl užmigo. Ir vėl susapnavo, kad jis eina pro krūmus, o krūmuose pasislėpęs tupi milicininkas. Kaluginas nubudo, pasidėjo po galvą laikraštį, kad seilėmis nesušlapintų pagalvės. Ir vėl užmigo. Ir vėl susapnavo, tarsi jis tupi krūmuose, o pro krūmus eina milicininkas. Kaluginas nubudo, apvertė laikraštį, atsigulė ir vėl užmigo.
Užmigo ir vėl susapnavo, kad eina pro krūmus, o krūmuose tupi milicininkas. Tuomet Kaluginas nubudo ir nusprendė daugiau nemiegoti, bet akimirksnį užmigo ir susapnavo, kad jis tupi už milicininko, o pro šalį eina krūmai. Kaluginas ėmė šaukti ir blaškyti lovoje, bet nubusti jau nebegalėjo. Kaluginas miegojo iš eilės 4 dienas ir 4 naktis ir 5 dieną atsibudo toks sulysęs, jog batus teko prie jo kojų pririšti virvutę, kad nenusmuktų. Duonos parduotuvėje, kur Kaluginas visados pirkdavo kvietinę duoną, jo nepažino ir įkišo pusiau ruginės. O sanitarinė komisija, tikrinusi butus ir pamačiusi Kaluginą, palaikė jį antisanitariniu ir niekam tikusiu. Ir liepė kiemsargį išmesti Kaluginą kartu su šiukšlėmis. Kaluginą perlenkė pusiau ir išmetė kaip šiukšlė. Žydrasis sąsiuvinis numeris 10. Gyveno vienas rudaplaukis žmogus, kuris neturėjo akių ir ausų. Jis neturėjo ir plaukų, todėl rudaplaukiu buvo vadinamas sąlygiškai. Kalbėti jis negalėjo, nes neturėjo burnos. Nosies taip pat neturėjo. Jis neturėjo net rankų ir kojų. Ir pilvo jis neturėjo, ir nugaros neturėjo, ir stuburo neturėjo, ir jokių vidurių neturėjo. Nieko neturėjo. Todėl neaišku, apie ką čia šnekama. Gal geriau jau mes apie jį daugiau nebekalbėsim. Stalius Kušakovas. Gyveno kartą Stalius. Jo pavardė buvo Kušakovas. Kartą jis išėjo iš namų ir nuėjo į krautuvėlę pirkti stalių klijų. Buvo atodrėkis ir gatvėje buvo labai slidu. Stalius paėjo keletą žingsnių, paslydo, pargriuvo ir prasiskėlė kaktą. Pasakė Stalius. Atsikėlė, nuėjo į vaistinę, nusipirko pleistro ir užsiklyjavo kaktą. Bet kai išėjo į gatvę ir žengė keletą žingsnių, vėl paslydo, nugriuvo ir prasiskėlė nosį. Pasakė Stalius. Nuėjo į vaistinę, nusipirko pleistrą, užsiklyjavo pleistrų nosį. Tada jis vėl išėjo į gatvę, vėl paslydo, pargriuvo ir prasikirto skruostą. Teko vėl eiti į vaistinę, užsiklyjoti pleistrų skruostą. Štai ką pasakė Staliui vaistininkas. Jūs taip dažnai griuvate ir prasikertate, kad aš jums patariu nusipirkti keletą pleistrų. Ne, pasakė Stalius, daugiau negriūsiu. Bet kai jis išėjo į gatvę, tai vėl paslydo, nugriuvo ir prasiskėlė pasmakrę. Šlikštus plikledis suriko Stalius ir vėl nuėjo į vaistinę. Na matote, pasakė vaistininkas, štai vėl pargriuvote. Ne, sušuko Stalius, nieko nenoriu girdėti, duokai greičiau pleistro. Vaistininkas davė pleistro, Stalius užsiklyjavo pasmakrę ir nubėgo namo. O namuose jo nepažino ir neįsileido į būtą. Aš Stalius Kušakovas, šaukė Stalius. Nesąmonė, atsakė jam iš kambario ir užsklendė duris kabliu ir grandinėle. Stalius Kušakovas pastovėjo ant laiptų, nusispjovė ir nuėjo į gatvę.